Tai sveiki. Tai labai norim su jumis pasidalinti šiuo receptu ir pasiūlyti atsisakyti pirkti iš parduotuvių, o pasigaminti pačią. Tai va, tai Lukai, ar galėsit pasidalinti su mumis šiuo savo stebuklingu receptu? Taip galėsiu. Tai jau porą metų darau, tai šiaip labai pasiteisinusi dėl to, kad dabar, žinau, yra labai populiaru raugo duonos ir visa kita, bet ir balta duona yra ta alternatyva, kurią, iš tikro, gan dažnai naudojame ir jinai yra labai universali. Tai gal aš pradėjau kažkaip nuo jos ir jinai prikibo, nes mes patys labai mėgstame skrebučius, mėgstame skrudintis, o šitoj duonai praktiškai cukraus, jeigu paėmus jos kiekį, tai ten minimaliai, net procento nesudaro, tai jinai yra daug sveikesnė alternatyva ir iš tikrųjų labai lengvai pasidaro. Tai va, tuo pasidalinsim. Labas. Tai kadangi gavau prašymų ir nurodymų iš direktoriaus, tai turiu pasidalinti duonos receptų. Baltos duonos arba dar kitaip vadinamą batoną. Tai šiandieną mums reikės kelių ingredientų, tai reikės miltų. Miltus patariu rinktis 550D numeris, arba dar kitaip visų tipų miltai, bet ne ekstra, nes ekstra nėra tinkami, nes mažas baltymų ir gliuteno kiekis, tad nesigaus gera duona. Tada mums reikės mielių, druskos, pieno, vandens ir sviesto. Taigi, pirmiausia, ką mums reikėtų padaryti, tai aktyvuoti mieles. Tai yra nebūtina, bet man asmeniškai patinka, nes ne visada turiu vandenį kambario temperatūros ir susimaišius dažnai jos ilgai užtrunka. Tai ką aš padarau, tai paimu 2 gramus cukraus, įdedu į mieles, tiesiog sumaišau su vandeniu ir palieku 5 minutėm. Tai va, kol mielės aktyvuojasi, mes galim pasiruošti visus savo kitus ingredientus. Taigi pasiemame miltus. Tuoj pat man paduos šaukštą. Štai ir atsirado šaukštas. Taigi miltus sumaišome su druska. Pilame pieną. Ir paimame jau aktyvuotas mieles. Šiek tiek viską pamaišome ir jeigu jūs tingite maišyti, mes visada galime pasikviesti asistentą, kuris mums padės viską sumaišyti. Taigi asistento pagalba viską atliksime šiek tiek greičiau. Na, o jeigu asistento neturit, tai ką, 10 minučių rankytėmis. Taigi leidžiam biškį asistentui pailsėti ir turim savo paskutinį ingredientą, tai sviestą. Tai sviestą patirdom šiek tiek, stengiam neužkaitinti, supilam. Na ir ką, paliekam asistentą dar 10 minučių. Tai ką, jau matote, tešloje gliutenas susiformavo, tešla tas yra graži. Dėl ko minėjau prieš tai, reikia naudoti 550D miltus, būtent dėl gliuteno susidarimo, nes kitu atveju tešloje nesigaus tų gražių burbuliukų vientisų. Jeigu tiksliau, tai kadangi mielės valgo cukrų, išsiskiria anglies dioksidas, tai jis yra įkalinamas gliutene taip pačioje tešloje, dėl to tešla ir kyla. Tai ką dabar padarysime, tai padėkime mes jai atsikabinti. Tai dabar uždengsime tešlą ir leisime kildintis apie valandą, kas 15 minučių ateisime ir ją palankstysime. Taip, tešlą dar reikia uždengti, tam, kad jinai neišdžiūtų. Tai aš naudoju tokius silikoninius dangtukus,
galite pasirinkti kažkokias tai alternatyvas. Tai gali būti šlapias rankšluostis, tai gali būti maistinė plėvelė, bet man patinka šitie silikoniniai, nes jie yra daugkartiniai. Tešlą reikia palankstyti, nes šiek tiek jau pakilusi. Tai kad nekiptų tešla prie rankų, einu susišlapinti rankas. Ir paimame tiesiog tešlą už vieno kampo ir keliam į viršų kiek leidžia, bet neplyšta tešla. Ir taip iš visų kampų ir į centriuką. Ir keliame. Ne per daug, kad nepradėtų plyšti. Užlankstume ir viskas. Ir paliekam. Tai ką, paskutinis lankstimas ir po šito lankstimo tiesiog paliekame valandai kildintis. Matot, tešla jau tokia gausi gliuteną. Jinai yra tasesnė, labiau laiko savo formą, tai labiau ir įkalina tos oro burbuliukus, kurių būtent mums reikia minkštai ir puriai tešlai. Mes tikrai norime, kad ta mūsų balta duona būtų minkštutė ir puri. Bet taip pat ir laikytų savo formą, nes jinai turi būti tinkama sumuštiniam, skrudinimui, na ir kitam naudojimui. Taip, valandėlė jau praėjo. Ką padarysime, kadangi yra pakilusi tešla, tai ją padaužį šiek tiek susileis ir išsimsime ant paviršiaus. Aš darau, tai paviršių pasidengiu aliejų, ne miltais, kad galbūt įprastai. Tai šiek tiek tiesiog ant paviršiaus, kurio dirbate, pasipilate aliejaus. Taip pat savo rankas pasitepat aliejum ir išsiemate tešlą. Taip, išėmus tešlą, biškiukai ją taip išploštinam, nebijokite išleisti burbulų. Darysim tai, susisuksim tokią dešrą. Kam šitas reikalingas? Tai tam, kad viduje tie mūsų burbulai, vadinkime, mūsų oro tie tarpeliai, jie visi būtų vienodai per visą duoną, kad nebūtų viršuje didesni. Konteineris. Tai dar, ką aš darau, tai šonus galus, tai yra sukišu į vidų, kad būtų po tešlos apačia. Na ir va, turime va tokią dešrytę. Tai ją dedam į skardą. Skardą jau esu ištepęs aliejumi, būtent tam, kad neprikeptų. Tai gražiai paėmėm. Op. Įdedam į skardelę, ir paliekame dar kokiam 15-20 minučių. Kai matysime, kad jinai maždaug dvigubai yra padidėjusi, dedame į orkaitę. Tai tuo tarpu, kol visas procesas vyks, orkaitę galime įsikaitinti. Orkaitę kaitinti iki 200 laipsnių. Atviram inde aš pastebėjau, kad užtenka apie 40 minučių, bet kadangi kepu su dangčiu, tam, kad būtų jinai kvadratinė, tai apie 50 minučių bandysiu, nes pakankamai neparuduoja. Taip pat šitą skardą įsigijau iš AliExpresso ir porą kartų jau kepiau, tai jinai tikrai pasiteisino. Tai duonelė jau yra iškilusi dvigubai didesnė, negu buvo prieš tai. Tai toliau jinai pabaigs kilti jau orkaitėje ir bekildama jinai atsirems į viršų. Va, koks gražuolis gavosi. Nu ką, mėginam? Čia jaučiu paskui, gal reikėtų. Kadangi Živilė nemėgsta galų. Bet va, koksai kietas. Nu kaip ir beveik, ne? Lagavosi. Čia gali parodyti.
padaryta fluffy. Degustacija. Gerai, nieko nelauksiu. Vietoj pietų. Jo, laikinam, pabandykite išsikepti patys ir pamatysit, kad mes čia nemeluojam, kad tikrai visai neblogą duonelę gausi. Žodžiu, jeigu patiko, taip. Jeigu turite kažkokių pastabų, patarimų, žodžiu, palikit komentarą. Šiaip, žodžiu, dar mygtuką paspauskit, kad subscribe. Žodžiu, nepamirškit, kaip skanu. Bye bye.